Ką čia veiki? Dviračių varžybas. Tai yra tavo pomėgis? Jo, jo. Ar jisai gali kažkaip tai patraukti ralį iš šoną? Oi, tai tikrai taip, ta prasme. Žinai, čia atvirai šnekam, man dabar dviračiu važiuoti žymiai smagiau negu ralį važiuoti. Ir jeigu taip nuoširdžiai reiktų rinktis, ar aš į savaitgalį geras dviračių varžybas važiuočiau, ar į ralį, imčiau dviračių varžybas. bet ralis kitus... Išrinkit šitą. Jo, jo. Bet ralis turi kitą vietą kažkur širdy, kur toks norisi... Kažkokią kitą paskirtį gyvenime tas ralis turi tokio... Bet dviračiai man žiauriai patinka.